97 ir 8 FM. Čia Šiaulių radijas. RS2. Visada jauniems. Paprastų šiauliečių paplepėjimai suaugusiems ir subrendusiems. Talk show. Julio. Nebus. Kaip gyvenam, taip išnekam. Tai va taip, hebrytė, sveiki, dar išgersiu kavos ir eisiu maudytis į talšą. Nu, laba. Palauk, audriuką, marinuotą šašlyką atnešu. Ne, nu turiu menį, palauk mūsų visų, ką ten vienas. O mes mėsytę vėl valgysim mėsytę. A jūs irgi? Mes taip. Nu, mes kompaniją palaikysim tau. Mes gerėsimės mėsytę. Geros mėsytės čia su mumis. Nieka, Audrius ten jau kur tą šašlikinę, ten kamado, žiūriu jau ten pučiai įsijuosęs, kad tik užsidegtų. Vėdinin. Kad tik jam dumplių užtektų. Nu jo, tai Audrius tai stiprus, pasim kamadą po vieną pažasim, šašlikinę po kito ir ein. Nu, Audriui net kraną nereikia. Nu, nes Tai komanda... aš dar prašiau, sakiau, ir tuos gultukus ten tegu parezervuoji, kad nebūtų žimta. Nu, kad jie būtų šildomi. O jeigu bus sušildyti, tai čia iš vis bus Eini prie žiūriuką, eik su savo zitą ir eik su savo gultuku. Aš, pavyzdžiui, tai ne šiaip sau sakau, kad tie gultukai šildomi turėtų būti, nes gyvenimo Šiauliuose gerėja. Vis gerėja. Šiauliai šviečia. Kad ir kiaurai, bet šviečia. Nes Šiaulių mers pareiškia, kad atsiras Šiauliuose dar vienas krans. Nu, ta prasme, kol kas to vienas krans centre ten. Nu, čia prie savivaldybės. Į dar vienas krans atsiras. Tai kur čia skveriukę pastatys? Nu, aš nežinau. Vietoj to paminklo. Bet su strėlė pakelta. Šiauliečiai turi švęsti, šauti šampaną, nes atsiras dar vienas krans. Viens yra, atsiras antras. Aš irgi galvoju, dabar savaitgalį kaip ir norėčiau šampaną išgerti, bet nebuvo jokios progos. Nu, tai dabar gali šauti. Nu, jau besažinės graužatės. Už kranus Šiauliuose, nes Šiauliai klesti, 2 kranai bus Šiauliuose. Čia ant tokio miesteliuką 2 kranai įsivaizduoji. Turi šviesto logika turbūt logiška. Šiandien bei ten sukinti, šiandien bei ten. Ne, aš, pavyzdžiui, taip galvoju, jeigu Gružiuose atsirastų 2 kranai, tai būtų normaliai, bet kai Šiauliuose gal tik per mažai. Nu nieka, čia gera pradžia, žinok, pusę darbo. Dar po 10 metų bus 4 kranai. Svarbu, kad ekranai nevarvėtų. Ne, aš noriu pasakyti, kad to šampaną ir nereik šauti. Nu, kodėl? Kodėl sustabdai? Ne, tai jeigu nori šampaną, progą, tai gali bet kokią sugalvoti. Ne, nu Šiauliai kyla, statybos vyksta, 2 kranai statybiniai atsistos, dabar viens yra. Tai va, aš kai nuvažiuoju į Vilnių, šiaip retai dabar, bet nuvažiuoju į Vilnių, tai ten ne 2 kranai stovi. Tai visi vidurį gatvės ir nepravažiuosi niekaip. Ten 2 kranų. Nu, čia yra problema, žinai. Čia nemerskaus. Aš turiu tau klausimėlį. Šiauliai auk, tai tu pasakyk, kas didesnis, ar Šiauliai, ar Tartu? Nu, koks skirtumas, nu, dabar? Yra skirtumas. Dabar lyginsimės, kieno didesnis. Ar mes lyginsime su lėtais estais? Čia vien šiaulietis tokį klausimą uždavęs buvo. Mėsa į studiją, mėsos bus. O, ačiū Dievui. Šiauliai didesnis turėtų būti, aišku, įskaitant tuos vairuotojus iš Azijos. Būtent vairuotojai mums atnešė pergalę. Tai va. Arūnai, ką? Šiauliai 3 kartus didesnis. Audriu, aš tave pagiriau, sakiau, tu toks esi stiprus, kad tu komado po vieną pažastim, šašlikinę po kitą ir ateini prie talšų. Tau kradą nereikia. Žinoma, aš dabar pakūriau, žinokit, ugnelę, tai laukiam, ką valgysim. Angultuką, rankšluostuką patys. Ne, ką valgysim, atėjo pagrindinis šef. Šašlykai. Skanu. Šiandien su krauju. Kokiu tik norėsi. Jeigu norėsi, bus ir krauju. Jeigu tikri šašlykai, tai turi būti su krauju. Arūnai, kieno kraujo norėtum? Ne, aš kai buvau ten, Kaukazė ten, tai sakė tikri šašlykai tik su krauju. Arūnai, žinok, aš norėjau tau vėliau pasakyti. Nes dar turėtum tautybę pasakyti, jeigu Azerbaidžiane, tai jie žino, su kokiu krauju jie ir Armėnai irgi su kokiu žino. Ne, mes košerinio maistą neturim, hebrytė, bet galėsim padaryti iš tikrųjų. Kas pasakė? Jeigu pasidaryti tikrais tais žmonėm, tai dar mėsos 2-3 gabaliukai prisidėtų.
Bet iš tikrųjų, Arūnai, tau bus šiandien avienos šašlykas paruoštas. Iš tikrųjų, už vakar papjoviau aviną, žinok, ir vakar specialiai padariau. Bet galvoju, žinai, visiems dabar pasiūlysiu, nes, matai, aviena turi tokį specifinį kvapą, žinai. Čia, ne visa. Ne visiems tinka. Burdiukai. Tai va. Specifinį kvapą turi tik ožiai. Jeigu kas esat sutikę, va ožį, normalų. Iš tuolo užuosi. Nu, iš 20 metrų jau turėtum užuosi. Taip, nutilėsiu, nes yra kai kurie apribojimai. Ožiai tai gerai kvepia. Tai va, vienu žodžiu, bus avieno šašlyka, o tiem, kam aviena nepatinka, tai bus tradicinės kiaulienos, išpjovo, šašlykėlis, tvarkingai, viskas. Žodžiu, paršiuks. Tu, Audriau, negirdėjai, mes čia... Ne, tu šašlyką atnešiau, kur malkos? Ne, pas mane malkom nebekūrena. Yra anglis, paruošta anglis, ką tik pakūriau, žinokit, kūrenasi, viskas tvarkoja. Kamado su malkom nekūrena. Nu, malko visada atsirand, nes mes priskaldom jų. Ne, mes nepriskaldom, mes tik po to jau pasinaudojom. Priskaldo politikai. Audriau, tu kol kūrei tą savo komadą, žinai, ten komodą. Aha, komodą. Nu, tai mes kalbėjom, kad Šiauliuose atsiras antras statybinis krans. Pasiekimai. Meras labai džiugo, sakė. Meras sakė, paskelbs nedarbo dieną visiems Šiauliam, nes atsiras antras statybinis krans Šiauliuose. Tai čia vienareikšmiškai, hebra, čia net klausimų nėra. Girda, aš pagalvojau, sakau, gal vietoj tuo paminklą, kur niekaip nepastatom, čia pastatys kraną, iškels tą strėlę. Ir apsimesim paminklus. Jo, ir rodys labai gerą laiką, ne pusę 6 aukščiau viški. O tarp kitko, hebrytė, aš noriu atkreipti visų dėmesį, dabar stebėkim tą koliziją, to, priešais savivaldybę Špiliaus pastatymo istoriją. Nes ten iš tikrųjų laimėjo konkursą vienas architektas, nesakysiu dabar jo pavardės, ir ten, žinai, toks špilis turi atsirasti ir jisai praktiškai konkuruotų su katedros varpinė. Tai va čia, žinokit, yra labai įdomių niuansų. Man atrodo, tas špilis, kad būtų įdomesnis, yra sena istorija apie Munchauseną, kada sniegs nutirpo. Aš kažkada galvojau, kad reikia ant tos varpinės tą arklį pakabinti, dabar bus galima arklį ant špilę pakabinti. Tai va, ką noriu pasakyti, ar mes, žinai, senovės Egipte tenai būdavo tie, žinai, dievams špiliai statomi, ta prasme, tai ar kam mes pradėsim melstis? Ar vis dėlto mes krikščionis esam? Pagonis. Ir vis dėlto esam tų tradicinių pažiūrų ir katedros varpinė pagrindinė. Tradicinių nešpilius statydavo kaip? Nimfo šokdavo prie špiliaus galą, špilius pats pasistodavo. Man labiau patiktų, kad nimfo šoktų kur nors ten tam, žinai, poilsio. Vienu žodžiu, Audriau, tu nepergyvenk, dar 10 metų galim ramiai gyventi, nieks nepastatys tos špilius. To paminklo neišgyvenkim. O čia tarp kitko kolizija yra lygiai tokia pat, tarp kitko po kilimų, taip kaip ir su karių palaikų iškelimu, žinokit. Nes čia yra ideologinis klausimas. Žinau, ar mes vis dėlto esam krikščionių palikuonį, ar mes ten esam neaišku ten sarmatų ar dar kažkokių palikuonį. Ir kas čia dabar dominuos? Labai pratų valgyti. Kažko nepagavau čia, biškai. Čia labai intelektualu. RS2. Šiaulių radijas. 97 ir 8 FM. Čia RS2. Visada ištikimiems. Paprastų šiauliečių paplepėjimai suaugusiems ir subrendusiems. Talk show. Julio. Nebus. Kaip gyvenam, taip išnekam. Nu, suprantat, hebrytė, Šiauliuos gyvenims geriai, nes antrą statybinį kraną pastatys kažkada. Arūnai pavydas, jau tu pavydas. Bet aš, pavyzdžiui, ne. Bet va, Ingrida yra Vilniaus specialistė. Kaip gyvenims geriai Vilniui? Tu man papasakok. Nes ten yra naujienų. Ne ten, jau pas mus ar ne yra svečių atvažiavusių, dirbančių žmonių, ne iš trečiųjų pasaulio šalių. Na, o Vilniuje irgi yra. Ne vilnietiškai kalb, ne šiaulietiškai. Nu, žodžiu, galiu ir šiaulietiškai kalbėti. Nu, žodžiu, mano draugė įsikač taksą, ryte važiuoja žmogus, skrendi ant užsienio pailsėti. Išein taksistas, atvažiavęs, indusas, sako, atidary bagažinę, sako, netidarysiu. Kodėl, sako? Nu, netidarysiu. Jinai pati nuveina naglai, paspaudžia, atsidaro, o ten žiūr dar dvi akis jie. Lova padaryta bagažiniai, na, parniką vežiojas. Viens pasikeisdams dirb visą parą žmonės.
Viens ein pamiegoti bagažinę vairuoja, tada apsikeičia, tada kits ein Tai vairuoja. čia kaip senam anekdotė apie Štirlicą. Sako, Štirlicas atidarė seifą ir pakėlė akis. Ten buvo profesoriaus Plešnerio akis. Vienu žodžiu, nenorėkim tokio gerą gyvenimą, kai jau reikia bagažinėse mėgoti. Ne, mes tai ir nenorim, bet tai aš jau sakau, Šiauliuose ekranai kilo, o Vilniui matai, kaip nusigyvena Vilnius. Nusileido. Net žmonės bagažinėse mėgoti pradeda. Aš tai galvoju, Aš kas... esu begojęs, Lenkijai bagažiniai pavargęs iki viešbučio nedavažiavęs. Irgi taksi. Bet mano Irgi taksistų bagažinė... dirbai. Ne, atsilenk iki pat pirmos sėdynės. Žodžiu, kas seniai buvot Vilniui, tai pasiruoškite, jeigu važiuosite. Čia jeigu pigų taksi kviesitės, jeigu norite Patys geriausi taksistai iš Baku yra. Kaip gyvenęs pasakysiu. Jo, žiūriu, burambais taip nardas, sakau, aš gyvenime, sakau, esu tik tai taip Baku nardas. Sako, aš iš Baku. Nu va. O žinot, kaip azerbaidžianietiškai taksistui reikia pasakyti, aš tave myliu. Sakai, reikia sakyti jiems. Aš nenoriu sakyti. Pasakyk jam, men senis severemis tave nemokamai nuveš. O, va. Vienu žodžiu, esmė ta. Ir nenuveš gal net. Nuveš. Nu, va. Ne, Arūnai nuveš, bet neaišku, kur. Nu, va, Kai važiuosim į Vilnių, vienu žodžiu, reikia sėdėti kaldrikė, pagalvikė, kad būt kur per Ar nebus taip, kad nuvažiavęs gausi įrodyti savo tą meilę? Šiauliuose, klausykit, tie iš Azijos mūsų draugai nemiega dar bagažinės. Ne, jie po miestą vaikšto. Ne, jūs mokykitės arba azerbaidžianiečių, arba persų kalbą. Tarp kitką, persiškai žinot, kaip į sveikatą, ne? Ne. Nu mes jau tiek nemokam. O Dieve, tu mano čia intelektuali pamokėlė, tai Audrius švietė Šiauliuose, intelektu. žinok, gyvena. Va, kaip užvedė gerai antidusą taksistą bagažiniai. Bet, Kebra, aš noriu pasakyti, bet kranų buvimas mieste, bet kuriam, dabar Šiauliuose, tai žinok, tai aš, pavyzdžiui, būdamas meru, aš skalampičiau, nežinau, kokį pusę metų, kad, Kebra, žiūrėkit, antras bokštinis kranas Šiauliuose. Tai yra bokštinis, ne šiaip tų kranų tai visokių yra. Reikia pastatyti obeliską antrą kraną garbiai. Jo, tai čia, ne, obeliskui turėtų būti trečias kranas. Bet šiaip iš tikrųjų, tai čia, žinokit, yra progreso dalis čia, ojojoj. Mes jau aukštumose, ar ne aukštumose? Kaip mūsų meras sako, atsiras dar vienas milžiniškas kranas. Tai ta prasme... Čia bokštinis. Tai tuo ir džiaukimės, kad atsiras. Valio. O būt blogiau, jeigu dingtų. Audriuk, Hebra atnešė kečupą. Otylį. Kiekvieno lietuvio, reiškia, yra principas pastatyti kraną. Kada, kranas stovėtų. Čia kiekvienos moters principas yra pastatyti lietuviam kraną. Ne, dar reikia, kad tas kranas turėtų keliamąją galę, supranti? Ir nevarvėtų, nekapsėtų. Tegul varm, tegul tu stovi. Žinai, kaip sako, gerbiama mokytoja, labą dieną, atsiprašau už pavėlavimą. Labas visiems, atlėkiau apie kraną. Žiūrėk, aš taip kantriai klausiau apie kraną, galvoju įsitert, bet sakau, čia Arūnas žibėjo. reikia palaukti. Didelis kranas reikalingas, kai kažkas kits mažas yra, žinai. Tada reikalingas pats didžiausias. Aš vieną prisiminiau tokią, įsivaizduokit tokią situaciją, dangoraižis, viešbutis, paryčiai, Jau man patinka. aušta, lovai nuoga graži moteris guli ir taip ant krašto lovos susirūpinės vyrukas taip žiūri ją, mes kamparkiam biškiakise, saka, blin, gėlės, šampanas, mašinos nuoma, restoranas, 5 žvaigždučių viešbutis. Ir tik dėl vieną kartą, saka, geriau, blin, būčiau žieminės padangas nusipirkęs. Nu čia, tu žinok, jau kaip įžengęs į kelintą ten, 40 jau pradedi protauti, žinai. Į 5 Ne, apie Šiaulių viešbutį kalbėjai. Apie Šiaulių viešbutį. Nes buvau salduviai, tai tarakonai trukdė. Tu žinok, Smegenyse. tai tu žinok, jeigu tu būtum 20 metės, taip nemastytum, bet jau čia brandos požymis, žinok. Galvoju apie žieminės padangas, o ne apie... Arba ne apie blondinę. skęsta laivas, nu, žinai, jau virsta ant šoną. Kapitons pirms į valtį ir fūg ir kloji, žinai. Išėję tas jūreivis vien saka, kapitonė, palaukit, saka, laivė dar yra moterų. Saka, vaikeli, man dabar neseksas galvoja.
Aš žinau tos kapitono pavardę. Žinai, laivas buvo Concordija, o kapitonas buvo Skatina. Rurikovas pavardėje buvo. No. Kapitonas Rurikovas. Arūnas daktaras. Šiandien žiūriu, mes nelabai, taip ne viską suprantam. Aš taip suprantu, atbėgai ant avienos čia. O šiandien avieną? Jo. Kauliukai tie. Dėdė, žiūrėk, kečiupą atnešiau, nežinia, kada tai viena. yra du patiekalai. Aviena ir avienos užuomina. Ne, tikra viena. Tikra viena. Jo, Dar su šašlykas kvapu. Su kvapu. Arūnas užsisakė, kad būtų su krauju, tai mes jau dabar nuimti jau tą šašlą. Ta prasme, prieš tai į nosį. Ir bus su krauju. Martynai, Avienas su krauju. Avytė prieš mirtį prisipažino. O žinot, priminėt man vieną apie Škotiją. Nu. Kodėl škotai nenešioja džinsų, o nešioja sijonus? Nu, Nu jau dėk. Nes užtrauktuko garsą avis girdi iš tolo. Žiauru. Tai gal einam pavalgyti tų avienų visus. Man atrodo, einam Tu paragauti. geriau nevažiuok dabar į tą Škotiją. Ne, aš į Gruziją važiuosiu. Gerai, einam ten valgyti. irgi. Skanaus visiems. Valgyti, ponai. 97,8 FM. Šiaulių radijas. RS2. RS2. Visada veržliems. Paprastų šiauliečių paplėpėjimai. Suaugusiems ir subrendusiems. Talk show. Julio. Nebus. Kaip gyvenam, taip išnekam. Nu, nėra Julio, kad nepaplėt. Julio tai nebus šiandien irgi. Nu tai, kai sako, užsijėmė žmogusis. Prisiminė Arūnas, greitai pagalvoja, nebus, sako, to tai tikrai nebus. Man tai šiandien patiko Ingrida, sako, noriu pakalbėti apie Petrą. Noriu apie Petrą. Valgom Petro šokoladą, reikia apie kitą Petrą reikia aptarti. Nu, Tai palauk, apie pasakyk. kokią Ingridą dar kalbam, sužinosim apie kokį Petrą tada. Nu, Ingrida yra Vilniaus ekspertė. Galiu papasakoti. Pas mumis, nu. Galiu papasakoti. Nu, į apie Petrą varyk. Nu ką apie Petrą varyt, nu ką Petrui vėl nemalonumai. Mygtukų nebesusigaudo žmogus, vėl ne ta knopkė. Pas jį vis ne tos knopkės. Tai žmogui paskambina, tai nuspaudė ne tą, paskui teisinas, tai dantį nuskėlė. Pažiūrėk, kiek Petrui problemų. Bet jam dabar ten juoda apkalta kažkokia skelbi, kad gėjai koja jam pakišo. Velkas kaip uodega tie gėjai. Nu, esmė tame, kad Europos nusinešė. Lietuvos prokurorai kreipėsi Europos parlamentą, kad Petrui atimtų nekaltybę. Nu. Ne, Birutė atėmė, nori pasakyti, o jau Mitsola, ne, Roberta turės. Petrui patinka šitas procesas. Petriuks mėgs pasismaikyti. Ir dabar Europos parlamentas svarstys, ar Petrui atimti nekaltybę, ne. Dėl Lietuvos gėjų. Petrui, tai atim nekaltybę, tai jis vėl susigražina. Tai vėl atim. Aš galvoju, kad Birutė jam atėmė nekaltybę, pasirodo, ne. Nu, Petra problema yra mygtukai iš tikrųjų. Ne, mygtukai bėda turi žmogus. Nu, Seime ten tuos mygtukus. Maigė. Maigė kažkaip keistai ten, ar nemaigė, ten nieks nesuprato, žinai. Nuvyka į Briuselį. Petras sako, kad maigė. Europos parlamentas balsavo už paramą Ukrainai, paskolą. Petras nebalsavo. 35 milijardai. Nu, prieš balsavo. Saka, Jėzus susimaišiau paskui žmogus. Susimaišiau, saka, man Birutė paskambina ir aš susijaudinau ir ne tą nuspaudžiu. Bet tai įsivaizduoju, kokia ta sudėtinga mygtukų sistema ten įvet, kad net žmogus pasakė. Ten yra vieni normalūs, o kiti celofaniniai, įspaudė celofaninį mygtuką. Ne, yra specialūs telefonai. Nedažnai naudojama. Matėt, yra specialūs telefonai seniorams su dideliais skaičiais. Yra, mačiau, yra. Nu, tai Petrui reikia specialių mygtukų, kai jis numatytų juos. Ne, dar jiems smegenyse reikia tuos mygtukus įdėti. Ne tik ranką, kad ir smegenų būtų. Petriuks, Dieve mano, per rinkimus gavo į dantis. Partija nepraėjo. Dantį nuskėlė. Mygtukus netu suspaudė. Nu, vien žodžiu, žmogus paseno. Dabar išmes iš Euro parlamento. 8 000 eurų negaus. Nu, kiek bėdų įsivaizduoji. Puteikis be darbo liks. O Puteikis, būrelio vadovas. Ko iš čia tą Petrą taip apstojo? Ne, mes jo gailimės, Ai, gailitės. Nu, per daug negailėkite, špindės. Žinai, kaip Bachuriuks atein pas Čigonką, būrėja, in delną paėm žiūri. Saka, esi vienišas berniuk. Saka, iš kur žino teta?
rankų linijas nutrintos vos matais. Ar jau nesuprato? Čia Petruks įsiskyrė. Kažkaip man. Čia kaip su dideliais skaičiais. Suprantate, aš mėgstu nardyti, bet tie giliai ne. Nu, žinok, panertum giliau, ten dar pamatytum. Ne, jam degunės trūksta kaip panergi. Nu, man kažkaip tai, nu, mėgstu nardyti. Arba kaip vienas naivus vyrus saka, visas moteris tik apsimeta silpnom. Saka, pavyzdžiui, mano uždarė nuogą plėšiką į spintą. Stipri moteris. Nu, jin tik apsimeta silpną. Kas tau vyk? Arūnui Gliučin. Estijai buvai gal. Iš tikrųjų, būna tų stiprių moterų. Ne, saka, už kiekvieną sėkmingo ir turtingo vyro stovi stipri moteris. Stovi ir knisa protą. Ne. Iš tikrųjų, kitą žodį turėjau pasakyti, bet eterį negali. Ne, tai yra dar vienos. Bet suprato visi. Jos yra su sparneliais, labai gražios, Tai jo ne jo diena. kudakuojančios, bet jos neknisa, jos lesa smegenis. Ai, lesa. Nu jau. Tai kakadu. Supranti, jeigu nėra grūdų, tada kakadu jau gal. Nu jau. Tai čia Eugenijus. Reikia turėti ką lesti. Tai gerai, su kranais įsiaiškinam, tai ką, dabar einam Su prie... Petra dantimis aiškinom su Ne, metrikais. čia prie 100. O tai koks tas kranas pats didžiausias, ar? Jėzus, Nu, kas čia žino, pamatysim greitai. Kai Petras gavo į dantis per rinkimus, tai jam nuskėlė dantį, ne? Aha. Tai aš noriu pamatyti tą odontologiją, kuri jam gydys. Aš net sugalvau kranų gamintojų pavadinimą, prekinį ženklą. Erectus. Erektus. Jo. No. Kranai, pramoniniai kranai. Statybinė bendrovė. No, UAB Erectus. Keliam viską. UAB Erektus. Aš paskutinį kartą, kai dirbau su kranų bendrovė, No. tai iškeldavo iki 125 metrų. Oho. Oho, čia ne oho. Čia Oho. Čia oho. Čia didysis O. Paskui sviesdavo į... Tai aš dabar nesuprantu, Hebra, tai ar jūs jau kalbėjot apie Ameriką? Ne, iki Amerikos mes dar nedaplaukėm. Amerikai toli iki Nes Lietuvos. mes turim Briuselį buvom, davau žinutę strigę. apie Trumpą šitą... Kuris dirba Man McDonald's. Melanija įdomesnė. Čia kai Arunskas sakė, tai giliai nepanėrėm dar. Į McDonald'ą važiuoja. Tai gal taip nuosekliai žiūrima, ne? Mes jau apie kranus pakalbėjom, šaunuolis meras, šaunuolis administracijos direktorius. Valio. Rusai Jo. be degtinės, va čia irgi gera naujiena. Ne, Nu, gal dabar einam į McDonald'ą Ameriką. Prie ko čia čiūri rusai? Zita apie rektą. Ne, nu, pradedam nuo Amerikos. Ten irgi gerai. rinkimai. Zita ten daug juodaodžių. Ir vat ko nepadaro Labai. Ir čia politikai. jau nebemažai jau. Suprantate, aš, pavyzdžiui, esu už naują patirtį. Pavyzdžiui, Trumps pirmą kartą padirbėjo McDonald'e. Nu, Skrudina bulvytas. super. A, matėt? O tie plaukai Mačiau, neįkrita į mačiau. tau. Ne, prisegė su sagiukais. Arūnai, tu tai, kaip pasakai, skrudina bulvytės, tai čia maždaug galim įsivaizduoti, kad, žinai, kaip pamatininks, pasiim kiekvieną bulvytę su pincetu, paskrudin, pavarta, žinai, taip toliau. O šiaip mes visi esame matę, kaip ten McDonald'e skrudina bulvytės. Čiak šmakštirė. Audriau, aš marketinginis. Aš sugalvojau. Ingrida, čia šmakšti ir yra, čia yra... Čia kai vaikas gims. Ne, čia McDonald's Čia, kai bulvės. susitinki su vyru, ten, žinai, jau Audriau, 40 metų žinota. Prieš rinkiminę kampaniją ir marketinginis šūkis McDonald'o. Nu, Pirk bulvytės, gauk Trumpo sruogą. Ko, šlykštum. nu čia baig, nereikėjo. Bet veiksminga. Nu, bet tu ir išrankė. Turi šrankį, Prie nori. ko čia bulvės ir Ne, trumpos tau ilgai uogas? tos rogos ieškoti reikės, daug bulvyčių Tai, Hebra, nu tai bent jau pasakykim, kad Pensilvanijos valstijai esančią McDonald'e, reiškia ką, Trumpas darė. Dirbo Bulvas prie kepė. keptuvės, ne? Tai aš jums apie tą Trumpą pasakysiu iš tos pačios istorijos. Žyd sutarė, Einam į reklamą. o, Baigit. kitai daly. Neužmirš. Sekantį Neužmiršk. šeimą Viskas, išeina. Jo. palaikyk. RS2. ...97 ir 8 FM. Šiaulių radijas.
visada linksmiems. Paprastų šiauliečių paplepėjimai suaugusiems ir subrendusiems. Talk show. Julio. Nebus. Kaip gyvenam, taip išnekam. Nu tai, va, moteris, jūs norėtume tų skrudintų bulvyčių iš Trumpo rankų? Ne, iš Trumpo nenorėčiau. Apie Trumpą aš pažadėjau praeitoj dalyje. Ingrida, tavęs nieks neklaustų. Aš supratau, bet aš savo nuomonę galiu kažkaip truputį taip mažytę tokią. Pasipriešinti. Aš kada pamačiau Trumpą tą McDonald'e, prisiminiau seną istoriją. Žyd sugalvoja biznį padaryti, pagirdyti arabus Saharoj. Nu ir pasistatė savo vandens aparatą, lauk, ištekė arabų karavanai, nieks to vandens neperk iš jo. Paskui vis reik, čia, gerkit vandenį, viskas, viens arabs pažiūrėjo, Žyd Saharoj su vandeniu miražas. Tai apie Trumpą aš irgi taip pat pagalvojau, kad čia miražas. Trumps McDonald'e, galvojau, dirbtinis intelektas ten. Ko nepadarysi dėl prezidento kėdės? Čia tas DPD. Girdžiat, pavyzdžiui, 105 metų moteris čia Anglijoje, aš taip supratau. Ne Amerikoje, nors Washington Post rašė. Supranti, sakė, kaip tu taip ilgai gyveni, jos paklausė, 105 metų moteris. Sakė, aš geriu alų nealkoholinį ir neištekėjau. Tai palauk, čia nealkoholinis, čia Verygos palikims, ar čia iš tikrųjų? Nu jau Veryga dar nebuvo gimęs, kai gerai nealkoholinį. Nealkoholinis čia Lietuvos balamba, tokia. Visi reklamuojam, visi geriam nealkoholinį ir visi galvojam, kad mes tokie teisūs, tokie teisuoliai teisybę kalbam. Ne, man labiausiai patikavo, kad jinai neištekėjus. O man labiausiai nepatika, kad nealkoholinė. Čia nuliūdino, ne? Jeigu moteris ištek, kaip jai sutrumpinti gyvenimą tie vyrai? Bet supranti, aš tai kitą klausimą nieks neuždavėt. Tik prašom klausom. Kokį? Prašom klausom. Kaip galim norėti gyventi taip ilgai ir nelaimingai? Kad nieks smegenų neliesto, ne? Čia apie ką? Čia kiekvienam laimė skirtingai. Kaip supranti jo. Martynai, čia kaip tu supranti jo tą laimę, žinok. Matai, ištekėjus, žinai, jau atsiranda įsipareigojimai, taip toliau. O kada neištekėjus, jinai tų laimių gal turėjo labai daug. Bet įsivaizduok, kiek ligų gali prisigaudyti, kiek visko. Nu jau nepergyvenk tų įdėlės. Tu ir ištekėjęs gali prisigaudyti ligų nemažiau, žinok. Tas Martyna laimė yra, kai turkas protaknis. Jo, kas smegens lės. Jeigu rimtai prieš vėlinės, aš jums taip pasakysiu. O, prieš vėlinės. Nelabai tas laimingas gyvenimas buvo. O dėl ko laimingas gyvenimas buvo? Jei nereikėjo nei vyrą, nei vaikų, nei anūkų, nei proanūkių laidot. Supranti? Tai geri savalų ir laidotuvės nerūp. Aš prieš vėlinės irgi ne į temą visai. Apie protaknisimą, lėsimą smegenų. Pas taksistai sėdmažas berniuks toks. Vilniui. Daleiskim Vilniui. Tik Vilnių pokytį. Pasaka, kur važiuot, į taksistas važiuoja. Jis taip įkyriai saka, dėdė, saka, jeigu pavyzdžiui mano tėtė būtų dramblys, o mama dramblienė. Aš būčiau drambliukas. Tas persukas dantis. O jeigu mano, pavyzdžiui, mama būtų vilkė, o tėvas vilks, aš būčiau vilkiukas tada. O jeigu būčiau, pavyzdžiui, mama meška, tėvas meškins, aš būčiau meškiuks. Tas nebeišsikentęs vairuotojas atsisuks, saka, girdi. A jeigu tavo mama būtų ožka, o tėvas ožys, kas būtum, saka, taksistas. Nu, pasikausta gimnazistai dabar. Ne, apie taksistus, apie senus gerus laikus. Kada nebuvo tų, kur bagažiniai gulėjo, viskas, pasėdim gerai bariukę, žinom, kad draugs su mašina nebegali važiuoti, pasodinam į taksą. Čia apie dušmaninimą dar? Ne, apie lietuvius, visi lietuviai, įsivaizduok, visi lietuviai tautiniai. Ne, nu tai taksistus aš tuos senus laikus, kada dušmanai buvo. Nu taip, ne dušmans. Ne, buvo. Kultūringas, Vilniaus centre. Dušmans yra vyras. Vilnius vėl su peteliškiam, sakė vairuotojai. Ne, tai buvo valstybinis taksi,
šitą Volgos, o buvo dušmanai privatiniai. Buvo. Tikras. Ir taksis labai kultūringai, inteligentiškai profesorius uždarbiaujantis dušmans ir klausė, tai kur važiuojam? Ir mūsų tas keleivis sako, ne tavo reikalas. O tai, aš dabar pastebėjau, nežinau, gal kiti neprimetėt, bet kai tu sakei frazę, nebuvo tų, kur bagažinį gulėjo, tu visą laiką Ingridą rodėjai. Gali papasakoti? Aš ten nebuvau. Ne, iš mūsų visų Ingrida geriausiai telpa tą bagažinį. Kur tavo žmona buvo tada? Mano žmona? Aš neprisimenu tų taksistų, nieko negaliu pasakyti. Ne, Ingrida, tai aišku, kad neprisimeni. Aš suprantu, tai jeigu... Niekur nebuvo, niekur nevažiuoju. Žinok, aš irgi, jeigu gulėčiau bagažinį, neprisiminčiau. Aš suprantu, jeigu žmona šalia sėdi, tai Ingrida bagažinį. Ne, nu labą dieną. Arba atvirkščiai. Tada Ingrida niekur nevažiuoji. Ne, nu čia Audrius gerai pasakė, jeigu galėčiau pilvų į važiuoklę, galinę. Tai tikrai nieką neprisiminčiau. Ten taip atkratytų. Nu. Tai va, bet kodėl bankrutuoja mūsų kavinės ir restoranai Lietuvoje? Dėl to, kad 21, ne vėl. Ne, todėl, kad jie nemoka, vakarietiškai daryti visko. O, pavyzdžiui, Vokietijai, pizzerija, jinai numeris 40 pica, į tau paduot pizzą ir kokso. Kokainą. Nu, šalia, arba šalytės. Klestėjo, žinok. Bet ta pizza labai brangi. Tai brangesnė truputį. Čia kiekvien susisaka palei savo kišenę. Tu neįperki tokios su kokainu, perki paprastą. Ir dar viena naujiena yra iš užsienio, va tokia tarptautinė, tai ukrainiečiai pagaliau išmoka kariauti. Tai seniai mokė. Laimi, tu žinai, Nu tai taip, Garilka. O tarp kitką, kada ukrainiečiai pradėjo bombarduoti Rusijos spirito gamyklą. Tai va, esminį produktą. Pasimokė iš Amerikonų karą. Serbai sakė, kada bombardavo ten NATO tą dalyką, sakė, kol mes turim kavos, cigarečių ir rakijos, tol mes nenugalimi. Amerikonai subombardavo Rakijos gamyklas, serbai pasidavė. Aš pilnai tikiu, todėl, kad supranti, aš tikiu, kad, žinok, netgi tą 100 gramų spiritą einant į ataką duoda, ko gero, kad ne, bet žinokit, kaip bus, čia dėl ko subombardavo, dėl to, kad rusai, kai prisigėrė, nemata realybės, tai subombardavo spiritą gamyklas, įsiblaivys, gal pamatys, kas iš tikrųjų aplinkui. Kada tau dvėjinas akyse, irgi geriau tos rusus girdit, nes tada jie mata aš galvoju, gal prieš vėlinės. Reiktų baigti vieną kartą. Ta prasme, saka, kaip abudu, tokia graži pora buvo išsiskyrę, saka, kaip suprasti. Saka, pagal horoskopą, į mergelę, į svarstyklės. Mergelė užlipa ant svarstyklių ir svarstyklė sulūžo. Ta gražią natą ir baigiam, pasidžiaugiam, kad Šiauliuose bus antras kranas. Ir aš noriu palinkėti, nenuleiskit rankų, homus erectus. Dabar uždegti ir kur įkišti. Jo, dabar svarbiausia, kad apsispręstų meras ir administracijos direktorius, kurio kranas. Ne, ir dar taip šnekant tarp šiauliečių, kalomi lūzas. Ir aš jam nuoširdžiai palinkėsiu, kad būtų 1-1. Ne. Einam viskas. Gerai, ata. Einam valgyti šašlyką. 97,8 FM. Šiaulių radijas. RS2. RS2. Visada optimistiškiems.